Amerikos nusikaltelių okupantų kariuomenė įžengus į Lietuvą, NATO įžengus į Lietuvą, Lietuva buvo okupuota ir šiandien yra į tokia. Mes niekuomet nesusitaikysime su šito režimu, su okupacijos faktu. Mes kovosime prieš šitą sistemą, todėl visi būsime į vieną kumštį už tautinę revoliucinę, už tautinį socializmą, prieš okupacinį režimą ir prieš okupacinės ir kolaboracinės struktūras, prieš šitą valdžios aparatą, kuris nukreiptas prieš tautą, prieš mūsų nepriklausomybę, prieš tautos naikinimą.